trūksta šuolio metai netie. Loris irgi netas. Čia gražiai pučia kamuolį Domantas Sabonis. Paliekamas po krepšiu Petrikas Mileris priima kamuolį, jis ten ir aišku. Paskutinis Zūkų išpuolis. Jokirkas prieš Staniulį. Kaip išmato! Ir kaip gali būti jokios pagalbos. Pone oponentą žiūrėti, kas darosi ten su kamuoliu per traukėlį. Praėjus. Į kairę pusę. Jo aplauteris, tačiau kaip tą kamuolį pučia į tribuną. Petrikas Mileris. Švarių blokų, Petas Mileris dar pabandė perimti kamuolį iš Artūro Jomanto, Pačiesa metimas paskutinė sekundė. Ir tas metimas yra tikslus, Tomas Pačiesa štai taip trinktelį durinė.